Ach, kaip greitai nuskambėjo, nuklegėjo margaspalvė vasarėlė. Tai ji šiandien į drebančias pirmokėlio rankas įdėjo rausvą astro žiedą. Tai ji subrandino troškimą ir vėl sugrįžti į klasę, susitikti draugus, pasveikinti mokytoją. Sveika mokykla, sveika mokyklėlė. Kiek šventinio šurmulio, klegesio nuo pat ankstyvo ryto gimtosios Ukmergės gatvėse ir gatvelėse. Nesuskaitoma rudeninių žiedų jūra, mažų širdelių ritmu bangavo į mokyklėles, mokyklas, gimnaziją. Šalia mažo pirmokėlio ėjo orus, pasitempęs abiturientas. Antraklasį brolį už rankos vedėsi septintokį. O čia žiūrėk ir penktokų būrys dalyjasi vasaros įspūdžiais. Dindilin, dindilin, aidi rugsėjo skambutis, kviesdamas visus į klases. Ir net 442 mažiesiems ukmergiškiams šiandien jis suskambo pirmąjį kartą. Rugsėjo skambutis šiandien skambėjo Jono Basanavičiaus, Užupio, Šilo vidurinėse mokyklose, Senamiesčio, Dukstinos pagrindinėse, Antano Smetonos gimnazijoje. Kiek mažų, rašaluotais pirštais mokinukų glaudėsi prie mamos, nedrąsiai žvelgdami į mokytoją, kiek didelio troškimo, vilčių degė jų akise. Sveika mokykla, sveika mokyklėlė, labas rytas mano suolė ir tau klasės lenta, su rugsėjo pirmąja mano brangi mokytoja.